Gavau straiką už video. Gavau straiką už video. Video vadinasi Один раз не пидарас. Ir, короче, 2 savaitės negalėsiu kelt kontento. Nu, ta prasme, 2 savaitės turiu palsėt kažkur. Čia ne straikas, bet įspėjimas, короче. Tai va, gavau straiką. Nepatiko žmonė mano kontentukas. Tai va, kepuosi pizza, nahu, zaibys man.